jis neina ant centro, man atrodo, kito. Aš ir nemačiau iš pradžių. O tau dar prasčiau. Nu, anie, žiūrėk, jau turi net po centrą. Galėsi man paskui žemėlapį su trumeriais. Oba, visas keturis aukštų kasyklas iš karto matau. Kažkaip subalansavo turbūt kasyklų kiekį. Nežinau.
Mes greitai link jų einam. Nu, jie dvigubai daugiau taškų turėjo. Keturias kol kas. Ir kaip ir ištobulino. Tai gal aš irgi penkias turiu, jeigu tu man atidengsi viską. Nėda. Bet jau beveik. O, nenori tu man atidengti, ar jau pasiuntai? Turiu greitį. O jie kažkaip ant taškų atsilieka. Aš koalų turiu penkias. Tai pasigerino. Aš tada Ironą pasikėliau, visų po penkias turiu tu.
Qui est bon? Tai tataru mažiau turėsi. O kaip šuoliai, kiek laiko kepasi? Seniau būdavo 12. O light kavalerį kiek minutų? Sekundę kepasi vieną. Tai pagreitin. Neblogai. Tau dabar koalų nereik tobulinti, ne? Aha. Pas mane apie 8 kilo.
Nu, aš jau standartiškai pagrindą turiu. Daug maisto turi. Panašiai kaip aš. Taip. Bartas yra viršui. Jo. Jau gali keptų slaitį infantriejai nori. Aš šaulių ir gynybę iškėliau. Tai turbūt. Greitai sukopiruojam prie linijos ir nueinam ir į apačią varom. Gerai. Lėčiau arkliai kepasi turbūt.
Non, je t'ai vu, ça c'est une chance. Aš tai per naują dar kepu, dažnai prisikeps kažkiek. Ok. Jeigu jis ant kalvos, tai praeisim šonu. Jis juokingas yra, tu pagalvoji kažką geriau padarė. Jaučiu, paimsiu aš jį. Ne, nepadėt? Ką? Ką žinau? Dvi ukros, labai giliai neį. Paimam raną. Aha. Окей, ну что? Теперь 3-3, а что ребят, не скажешь, посмотри на люку, бейк, выси, шоу, лайк,